Sveiki visi, su jumis L2. Koks dar L2? Dar Kvokselis. Dabar taip, ačiū už visą palaikymą, kurį gauname. Mūsų jau tik nesnei buvo 9, jau žiūriu jau 15, jau žiūriu 20, reikia švest. Bet kad dabar jau 28. Labai ačiū visiems už palaikymą. Dabar video kelsim mažiau, nes Martynas nelabai nori kelti video. Aš neturiu laiko, nes mokausi ir dar programavimą mokausi ir egzaminam ruošt ir dar vėl žina ką, kiek man čia visokiausių darbų. Tai vat, radau minutėlį su jumis pafilmuot. Na, aš grįžau. Kaip sakiau, ačiū labai visą palaikymą. Kažkas komentaruose rašė, kad kaip geriau pastatyti va čia sienas. Taipogi numušiu tą goblinų stovyklą, kol nefilmavau, taipogi va. Čia va pridėjau, pakasnėjau truputį, toje bus polimas, visi eikit miegovat ir visi eikit pavalgyt. Dabar turim kepsinį, duodam pavalgyt kepsinį, valgam. O sienas čia netinka, nes kai kurie galėsite jas tiesiog perlipti, o kai kurie tiesiog nudaužyti, kaip matėm, čia va, nudaužė šitą bloką. Tai jokios naudos iš sienos nėra, geriau daryti kaip tokias gynybas be sienos. Ką turi žmogeliuką negalėsite praeiti, tai dam, aš jau naudos. Matot, va, toj puls už 3 sekundžių, 2, 1, 0, tegulat siverė. Rodoji skilė. Gerai, pagreitam, kad čia atsidauk. Va, toj parodys, kad turiu omeny, va šitie va skeletai gali bendradarbiauti. O šitas galima to dalį greuti. Šit, nebeatsimenu, kurie čia. Va, mat, skydą padeda, tam kokį bloką. Liepkim pult. Tai buvo apšaudo. Audikit. Šitą geriau geresnės duris pasidaryt. Pulkit. Ne čia laiką negot. Atrodo, kad nieko gudra iš tos jėtis nėra, tos kuriam daviu jėtis, gražinsiu kuoką. Gerai, jis būtų čia. Oi, gerai, craft. Reikia dar pasidaryti lovų, kaip matot, va, čia pasidaryti kaip dviaukščių lovų. Kiek čia reiks, jiems du, penki. Gerai, equip, ne. Gaminti. Ne, odus, kai atsimenu, reikia. Taip. Gerai, ką daro. Gerai, čia nukapokit ir čia gausi medžiagų, sakys. Labai šumų. Taip, pogi, čia pašalinam deglus. Uždėsim kitą dalyką. Gražesnius dalykus. Kol kas mokusi dvi programas aš. Tai yra C++ ir Java. C++ mokusi kurti programoms, o Java žaidimams. Tai galit kada nors išvysti, kokį mano naują žaidimą sukurtą. Jeigu norite, galiu įkelti C++ pamokėlių, nes šiek tiek jau mokų pagrindus. Tai neturėtų būti sunku jums ką nors išmokyti.
ten kaip šilinė užaugo medžiai dėlį, gerai. Nuim šitą. Taip. Daugiau lovų padarom. Taip. Pasakom dar vieną aukštą, abu prireiks. Dabar taip, dar reikia medžių. Reiks pradėti ruoštis gynybo. Taip grįžiu. Sveiki, na aš grįžau, dabar taip, o čia medžių nebūgi. Pasidarom, kur portalus. Kiek atsima, ne, čia, jo. Šitą maje padaro tą panašką panašaus, kaip čia, tik tai sutelkia vieną vietą, kur jūs nusprendėt. Gerai, greičiau kapokit. Spūderį, tu spūderį. Ir komentuokit, kur man kasnėt, ar kaip filmuosi, ar... Ar kai žaisiu už kameros. Kaip jums įdomiau, ar kai aš kasnėju šitisai, ar kai darau kur nors įdomesnį. Gerai, kad čia dirbam. Bijau prie jo auga. Portalą. Mums dar reiktų nemažai sienų. Va, kaip teko. Liam, kad tebi jau kliūškinės. Kas tris blokus dėsiu, turėtų užtekti. Vienas, du, trys ir dar čia. Namas nelabai simetriškas, visko padarysi. Taigi mes čia užteks geresnai krosniai, nes aš čia noriu padėti, kur šaudo iš strėlių toks automatizuotas daiktas, jis labai praverčia. Kodėl šis spaudžiu kaip, kad gerai greičiau kapokitas vijoklius. Gerai, dar keturių reikia, turėtų užtekti. Padarom šešis. Ne. Būtų neblogai dar pastaryti. Niekas naudas. Čia bus, man atrodo, spalaidavimo vieta. Jo. Čia gali žmonės negoti. Nekirskim. Šitai matam, šitai. Reikia apie kodų gmedžių. Lėtų taip. Taip.
padėkime stovą visur. Čia jau galima nukirst. Čia galim taip padėti. Čia nukertam. Čia irgi nukertam. Nukertam. Greičiau nekštukai, greičiau. Mū. Angliškai pasakius. Greičiau. Reiks greičiau jam kuprinės, kad reikia taip mažai daiktų neša. Kaip mato, čia labai visai neblogas žaidimas, nes... O, zombi. Zambiii. Sintangi va šietą. Kaip šitičiai zombi. Eitų žmogus ant faukas. Gali teit namo. O, matot, šitą daiktą praveršinės zombiai tiesiog negali praeiti. Tuoj grįžti, reikia kai ką patikrinti. Matot, aš grįžau, dabar mums reikia pradėti daryti gynybą iš anksto, aš pradėsiu. Ne, šitą išradinėsiu kažką. Vėliau gynybą. Aha. Veidručių. Turėtų gražiai atrodyti veidručiai. Pasidaryki 15 veidručių. Klaus. Kepsį metam, gerai, tau pavalgo. Čia va, paveidrad. Čia veidrads. Veidrads. Visą veidrašį prikišėm bus gerai. O, akmens siūlė, gan pradėti šratinėti. Ką čia dar reikia? Gėličių. Tikrai logiška pasidaryti gėlės iš lapų, žemė ir vandens. Mat, keturis padarom. Nereikia, grup. Akuip. Duokim kirtiklį, kirvį ir vėzdą. Šitie padarom, ačiū už ką skirti, čia va sidabras yra. Sidabras, geležis, auksas. Gerai, kitą jaučiai, aš matom čia žuvių.
Gerai, čia pakeiskim į akmenį. Akmenį. Čia uždėkim ženklą. Dark voxels. Hop. Oi čia, čia tu prašau. Hop. Wow. Ne. Dark voxels. Taip. Dark voxel. Nuspūderit, nustosi. Nors kartą. O, labiet tu žmonės. Gerai, kokia užduotis. Pradėti daryti šitą daiktą. Reikia didelių stilų. Stalo reikia vinių. Lentų. Šiaip logiška. Aš patrytum stalą. Kažkas reikia silkės kepti. Rimta žuvies nebėra. Eikit čia žvejoti. Ir čia logiška, džiūs pakiumėme. Gauda žuvis iš oro. Lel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 
O, nemažai padaro. Šitas gerai, gerai. Ir dar... Viškis ir bos išveria. Vanduo lapai. Suprantu, tie lapų universalus, viskam tinka. Va, 10. Taip. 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 Ik heb een schreeuw. Kijk eens. Ik heb een schreeuw. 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 Ik Imkit sushi. Čia pagdėlėm boros ir bos. Nebėra žuvė, tai yra į... Reikia čia žvėjauti. Čia da žuvės yra. Tai neklystu, čia taip, taip, taip. Dabar mums reikia dviejų... Tiltų, va, turim, sočiai. Ačiū, ką pasidariau. Neklysta čia. Pasiryšiu. Jo, čia. Aš ten žiūrėjau, jis zoms vaikštą. Kur kultūrą. Gerai, dabar taip. Kur mano pat. Formas. Va. Paukštė. Oi. Tik jas girdėjus. Va. Taip. Čiurnoja magija. Kas nors.
Nu, va, niekam nerūpi. And... Tu taip neklysti dar. Tuoj, grįšiu. Taip, gerai, čia viskas tvarkoju. To pusę gali dar nestatysiu. Jis buvo nematomas. Aš ir norėčiau būti nematomas. Čia už magiją. Tikrai. Buvo kaip tik gražiai. Dar trijų reikia tiltų, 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 tiltų. O kaip tik trys. Ne, ne. Dabar kaip tik trys. Kiepkit silkę. Dar po 10. Kaip sakyvo, visur anglies reikia. Čia vilna, man reikia lapų, anglinės. Gal per anksti paskubėjau daryt, bet taip reikia. Taip. Biškį potvins. Gerai, ką mums dabar reikia šakmens, kiek žinau, tiktai šito. Pradėsim naują amžių. Opa. Pasidarom belenkiek. Nice, pakain. Nice, nice, nice. Štaip. Dabar čia reiks durų. Duris turim, ne, durų nėra. Spinas nėra. Spinų nėra. Tik jūs durų nepradėkit lfokt. Kas čia pradaiktis? Galiu reiktų pastaryti, bet akmens labai turiu, tai neapsimuka. Bet gali pastarysi, kai. Gali gražiai atrodys. Ne, čia, akmo. 9, 12, gerai užteks. Pala, ką noriu daryti? O, duris, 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 duris. Duris. Čia su jumis buvo Dark Voxel, sustiksim kitą kartą. Kaip čia nėra, kaip čia nėra. Viskas čia yra. Va, su, viskas čia tarkoji. Все, house complete. Хм. Как еще продается?
Ne, nesąmonė. Čiau, su geros jumis buvo Dark Voxels. Iki.